Varnas ir varniukai. Kita kartą vienas varnas nešė savo vaikus per jūrą. Vidury jūros pavargęs, apsisvarstęs ir klausė vaiką: ar nešiosi mane per jūrą, kai tu užaugsi, o aš pasensiu? Varniukas ir atsakė: nešiosiu. Kodėl meluoji? Tarė tėvas ir išmetė varniuką į vandenį. Sugrįžęs į lizdą, paėmęs kitą varniuką, vėl neša per jūrą. Beneždamas pavargęs, apsisvarstęs ir vaiką klausia: ar nešiosi mane per jūrą, kai tu užaugsi, o aš pasensiu? Varniukas ir atsakė: nešiosiu. Kodėl meluoji? Tarė varnas ir išmetė antrą varniuką į vandenį. Sugrįžęs į lizdą, pasiėmęs trečią varniuką ir vėl neša per jūrą. Beneždamas pavargęs, apsisvarstęs ir klausė vaiką: ar nešiosi mane per jūrą, kai užaugsi, o aš pasensiu? Nenešiosiu, atsakė varniukas. Varnas klausė: kodėl? Man reikės savo vaikus auginti ir juos per jūrą nešioti. Tėvas, visas jėgas sukaupęs, pernešė trečią varniuką per jūrą, kad jis savo vaikus užsiaugintų ir juos per jūrą nešiotų.